Tituluočiausias šalies krepšinio klubas Kauno Žalgiris puikiai žino, ką reiškia laimėti SIL karaliaus Mindaugo taurę. Tačiau per savo žaidėjo ir trenerio karjerą net 6 skirtingų šalių nacionalinės taurės iškovojęs Šarūnas Jasikevičius dar geriau žino, apginti iškovotus titulus yra gerokai sunkiau. Tai yra sprintas, yra absoliutus sprintas, reikia labai gerai pradėti rungtynės, labai gerai žaisti vidurį ir užbaigti, nes gali kitai pralošti. Ir aš manau, kad tos kitos komandos žymiai daugiau tiki į pergalę prieš favoritus, sakysim, būtent tauriai. Ane? Ir tuo jinai įdomi, ir tuo jinai yra sunki, ir sakau, vis dėlto jau tai yra titulas. Tas būtent vasario savaitgalis visose valstybėse, kai yra taurė, yra tikrai fantastiškas savaitgalis. Aišku, yra vis tiek viena taurė nelygi kitai, sakysim, Ispanijoje, tai iš viso yra kažkoks tai kosmosas, ten visi suvažiuoja, tikrai labai daug dėmesio, labai viskas aukštų lygių ir pačios komandos, surprizai, televizija, nu, sakau, Ispanijos karaliaus taurė yra pati geriausia iš tų visų, ką mes turim Europoje ir tai yra tikrai įspūdingas renginys. Nu, Lietuvoje irgi manau, kad taurė daug metų buvo, sakant, nebuvo jos ir dabar atgaivinti ją yra tikrai puikiai idėja ir dar, aišku, karaliaus Mindaugo gražiai skamba, tai dar gražiau skamba jie, jeigu laimim. Trečią kartą rengimame turnyre triumfavo namuose žaidusios Lietuvos ryto ir Žalgirio komandos. Savo arenoje išskirtinai puikiai rungtyniaujančiam Neptūnui, tai puikiai proga išlaikyti turnyro tradicijas. Aš galvoju, vis tiek žaisti namuose yra pranašumas. Sakysim, jį reikia dar įrodyti, aišku, bet Klaipėdai yra vis tiek maloniau. Jie žaidžia tarp savų sienų, savo salėj, su savais ir galiais, kurie tikrai padės. Nu, ir, sakysim, tai daro juos tik tai pavojingesniais, be jokių kalbų. Lietuvoje tikrai yra išryškintos pirmos 4 komandos šį sezoną ir manau, kad galvoju, kad jos visos bus Klaipėdoj ir galvoju, kad tikrai bus labai sunku visom iškovoti taurę. Nors šį sezoną Kauno Žalgiris yra liaupsinamas visoje Europoje, 4 kartus Eurolygos čempionas mato rezervų ir tiki, kad komanda gali žaisti dar kokybiškiau. Aš kaip sakau žaidėjams, daug kam esu labai patenkintas rezultatais, bet krepšinį norėčiau matyti brandesnį ir einant truputį greitesniais žingsniais į priekį. Aš galvoju, kad mes dar tikrai galim išnaudoti daugiau savo, sakysim, tą, ką turim. Mes vis dėlto per daug dovanojam taškų už dyką, ypač gynyboje, ir tikrai tai galima pakeisti per tuos dalykus, kuriuos mes visus galime kontroliuoti. Kaip baudos, kaip gynybinis mūsų, sakysim, užsivedimas ir koncentracija. Ir aš tikiuosi, sakau, čia yra nesibaigiantis procesas ir treneriui visą laiką reikia nesustoti, dirbti, stumti komandą ir tą bandom daryti visi. Ir tikiuosi, kad mes dar vis galime eiti į priekį.